Sveiki, mėlyjei. Žiauriai yra sunku žiūrėti ne į kamerą, o į tą taškelį kompiuterio ekrano viršuje, tipo neva kamera. Tai ir visą laiką nori žiūrėti į save, ar tai žiūrėti į kamerą. Šiuo atveju, kadangi kontrolinis šūvis, man nori, nenori, teks žiūrėti į Gintarą, kuris netrukus pasirodys. Galbūt bus šiek tiek mažiau dinamiškas, kadangi, na, žinot, nuotoliniu būdu, kadangi mes esame labai atsakingai pareigingi, štai pasakė Piš, pažeidžiama įstatymus ir konstituciją, sėdėti grįžus ir trinti subinę savo kėdę namuose. Sėdim ir koks įdomus sutapimas. Net ir mano geras draugas Gintaras pasirodo irgi vos ne nuo šeštadienio sėdi namuose, nes šeštadienį ir sekmadienį gavo teigiamą testą. Kaip yra įdomu, aš nesergantis, jis lygiai taip pat nesergantis ir abudu sėdim uždaryti namuose. Sveikas, Gintarai. Sveiki, mėlėjai, sveikas, Arnai, kaip norėčiau tave apkabinti dabar. Ir aš. Dėl durnų dalykų mes sėdime namuose. Šiaip aš tau pasakysiu, Gintar, tu įsivaizduok makabrišką situaciją, kad sveikas žmogus Lietuvos valstybėje po 30 metų tapo žymiai pavojingesnis už alkoholiką, narkomaną, sergantį, persirgusi COVID-u, pasiskiepijusi, prakaišiotais pagaliais. Jei dabar Lietuvoje neapsimoka būti sveikam. Ar aš netiesą kalbu? Tu tiesą kalbi, bet kvailysčių yra ir daugiau. Pavyzdžiui, va, aš turiu teigiamą testą, ar ne, ir aš po 10 dienų jau turiu bilietą į laisvę, kuris galios 180 dienų, ar ne. Tu įsivaizduoji? Aš turiu žalią pasą, bet žmogus, kuris, pavyzdžiui, užsikrėstų nuo manęs arba būtų mano aplinkoj, jisai turi karantinuotis 14 dienų. Nu, tu man gali paaiškinti šitą logiką? Ne, tai palauk, tu pasidarei testą, jisai teigiamas, tu nesergi, simptomų nėra, žiūrėkit, žaltys, išdavykas. Jisai specialiai kažkur pasigavo, jisai sumokėjo už tą testą pinigus, kad jis būtų teigiamas, kad paskui 180 dienų gautų tą vadinamą į žalią pasą ir į kabaką, ir į pajūrį, o mes visi va, sėdim. Tai ne, čia aš juokuosiu, bet pati situacija yra makabriška, kad sveiki žmonės yra žymiai pavojingesni. Tai ką, iš mūsų tie debilai nori padaryti visus totalius ligonius? O tu žinai, kokie žmonės dar pavojingesni? No. Galvojantis, Arnai. Gintarai, duokit pa, čia dulky, Šimonytė, man duok. Nežinau. Va, pirmas savaitės šūvis. Paskaitykit, mėlėjai. Vakcinavimas nėra panacėja. Net ir vakcinuoti žmonės gali nešti ir platinti virusą, už tai labai svarbios trys dalys. Vakcinavimas vėliau, jis turbūt taps sezoninis ir reguliarus, tada nuolatinė testavimosi kultūra ir trečias elementas, kuris ateis į mūsų gyvenimą, kaip be būtų sunku visuomeniai tai priimti, saugių atstumų laikymasis, kaukių dėvėjimasis, tai bus įprasta mūsų gyvenimo dalis net tada, kai bus vakcinuota kritinė masė žmonių. Arūnas Dulkys. Kas jis toks yra, jūs žinote. Gintar, čia žmogaus absoliučiai susipykusio su savo protų mintys. Tai aš dabar nieko nesuprantu. Kam reikia badyti dabar? Prisiminime, biologijos mokslų daktaras Rimas Jankūnas sakė, sustokim, palaukim rudens. Taip, taip. Tada, kada ateis, reiškia, sezoninė ta nauja banga, tada susivakcinuosim. Net Dulkys nori visus. Aš žinai, ką aš pasakysiu. Labai simptomatiška Dulkio nuotrauka. Aš galvoju, kad jam reikia, kaip Bidenui, uždėti 17 kaukių, kad tai, kas gimsta jo smegenyse, neišsividuriuotų per jo burną. Kaip tu mislėjai? Žinai, Ardai, man tai labai patiko ta eilinė naujakalbė, žinai, forma, kuri vadinasi testavimosi kultūra. Tu įsivaizduoji, Ardai? Ne. Pavyzdžiui, ar alkotesteris, ne testavimosi kultūros atributas ar ne?
Alkotesteris Gintarai. Nuo sovietinių laikų tai jau yra ne kultūra testavimuose, o paveldas kultūrinės. Visi meni, kai traktoristas sustabdydavo, sako, pusk, va. Čia yra paveldas. Ar ne, gerai. Tai, ano, o neštumo testas? Čia yra amžinasis, čia yra iš viso, čia yra žmonijos paminklai. Čia kaip Hufų piramidės, kaip kabantys Semiramidės stogai, sodai, čia yra, ten, tuo, čia testai, kaip, žinai, kas būdavo prieš mūsų erą, atsiprašau, prezervatyvą, kas tarnaudavo prezervatyvų? Avies akloji žarna. Taip, akloji, nu, apendiksas, gal pasiek didesnį, nežinau, tai, koks žmogus, tai va. Tai gal mažu ir, reiškia, Dulkys su Šimonyte nori įeiti į istoriją kaip įteisinę Lietuvoje naują paveldą. Testavimosi kultūra. Taip. Tu žinai, taip. Ar tai visi tie socialiniai burbulai, namų ūkiai, ten kažkokios dar nesąmonės. Nu, man tai nelimpa tie tekstai visi. Kaip tau? Ne, nu, pas mane, kai buvo šeima, tai buvo šeima, kai buvo draugai, taip yra draugai. Čia kažkokia testavimosi kultūra. Pū. Burbulai ir panašiai, bet jinai va, yra. Burbulai. Jo, bet jinai yra, na tai tu ką nori, tą sakyk. Koks pas tave, tengi tu ten turėjai apie tas vakcinacijas, testavimus, sočiai kažkokių šūvių. Tu neužmiršk, kas sugrįžęs, tu tai sėdi namuose jau nuo šeštadienio, o aš nuo sekmadienio. Žinai, aš tau turiu geresnę naujieną, Arnį. Nu, dėk. Šūviai, vakcinos, tai čia žinai. Ar tu žinai mūsų draugą Kasiulevičių? Tave? Taip, nu, tarkim, mane. Tai mane tyrė, mane FTEKAS tyrė, žinai, vyriausioji tarnybinės etikos komisija. O už tai ką? Dabar, Arni, tu pažiūrėk. Tu prisimeni, kai jo žmona ten susivakcinavo beilės. Jo. Nu, ten buvo tokia pasaka pasiekta maždaug, kad jisai, žinai, buvo žmona kažkur budėjo, nebuvo kam skiepintis, tai jas taigiai paskiepė. Nu, kažkas ten tokio, žinai, juk jie niekada kalti nebūna. Bet tai pažiūrėk, Arnai, tai buvo prieš naujus metus, praėjo 4 mėnesiai ir dabar FTEKAS nusprendė pradėti tyrimą. Matai, Arnai, kai būna baisu, kai tave išmeta iš barščio arba tu pats iš jų išeini, ne? No. Tada visus tau galus primena. Va, bet tu taip, galvoji, ką nors FTEKAS ras? Tai aišku, kad neras. Aišku, tai apie ką kad neras. Kalbam? Tai apie ką mes kalbam? Man yra smagu, o pavyzdžiui, nebūtų galima, žiūrėk, tavęs ir tavo žmonos, aš turiu menį Kasiulevičių, uždaryti į kokį nors akvariumą arba burbulą ir stebėti, kaip veikia AstraZeneca. Juk aš kažkur skaičiau lapelyje, mano vienas pažįstamas gavo tą dūrį, kuriame parašyta, kad kitais metais Pfizeris pateiks naujus duomenis apie tą ir aną. Tai Arnai, ta ir ta, tai reiškia, kad galutiniai šito eksperimento rezultatai bus tik 24 metais, o iki to laiko visi savanoriai vorele dalyvauja Pfizerio eksperimente, nemokamam beje. Čia eilinį kartą galiu pasakyti, bet sutik ir su tuo, kad išeities nebeliks. Viskas padaryta taip, kadangi mes avys, kad... Ir pastatyti į tokią vietą, kad neturėdami išeities padarysim bet ką. Mano vienas geras, labai labai geras draugas pasakė, viskas, aš eisiu. Aš eisiu, todėl kad aš noriu veiklos. Tai vat mūsų lietuvių avizmas. Aš sutinku, virusas yra, mes niekur netvirtinom, kad jo nėra. Yra ir vakcinos, kuriom ir mes vakcinuojamės. Bet čia, jeigu tu nevakcinuotas, tu esi didesnis nusikaltėlis ir didesnis pavojus valstybei ir visuomeniai, jeigu tu visiškai sveikas, negu visi tie, kurie serga. Tai jūs įsivaizduojat, aš esu didesnis pavojus negu Gintaras. Taip. Tą reikia kartoti ir kartot, kad mūsų avinų tauta tą įsidėmėtų ir pagalvotų. Bet Arnai, yra ir gerų naujienų. Dėk. Nori pozityvų šūvį. Na. Ar tu žinai, kad mes turim lietuvišką koronaviruso atmainą? Skaičiau. Bet kur? Tai va, Anykščiuose? Arnai, Anykščiuose užfiksuoti 35 Lietuvoje dar neidentifikuoto viruso atvejai.
Ardai, mes turim savo virusą. Mes Bet tai mes turim turim pagaliau. mergų terminalą, turim linkį. Estus aplenkė, Ardai. Estai Viską, neturi virusą. Visą pas... Ne, Britai skatinas turi paras, bet mes turim anykščių. Nebus ten, pavyzdžiui, kad estai šoks ir pasakys, atsiprastome, pas mus kiulėmėje jau buvo prieš 8 savaites atrastas ta mutacija, ką jūs čia lietuviai nesąmonės nekate, apsikaksi. Ir apsikaksi. Tai matai, Arnai, o dabar blogas šūvis. Na. Žinai, mes čia linksmai kalbam apie visus dalykus, bet va šitie visi cirkai, apie kuriuos mes ką tik kalbėjom, privedė prie to, kad aš dabar pacituosiu. Sveikatos apsaugos ministerijos užsakymų Spinter tyrimai šių metų vasarį atliko 18-75 metų gyventojų apklausą, kuri parodė, kad 46,5% Lietuvos gyventojų psichologinė gerovė buvo labai prasta. Jeigu nori palyginimo, tai su laikotarpiu prieš pandemiją tokių buvo tik 38,8%. Va tau eksperimentų rezultatai. Bet tai supranti. Tai čia mūsų visuomenė, Arnai, kuri niekam neįdomi. Gintarai, jinai neįdomi ir mums patiems, ir mūsų valdžiai. Mes jau nekalbėkime apie ką, mes akcentuojame apie mūsų vaikų psichologinę sveikatą, apie mūsų vaikų psichologinę būseną, apie mūsų vaikų asocializaciją, nes jie nebendrauja su kitais vaikais. Taip. Jie neišeina į kiemą. Ir aš suprantu, kodėl Šimonytė neįdomi švietimo arba pradinių klasių arba vidurinių klasių mokinių psichinė sveikata. Jinai vaikų neturi, jei šis turėtų būti visiškai nusispjauti tai, kas vyksta. O kas tie vaikai? Kas tie vaikai, Ardai? Nu, tokios nedidelės mano ir tavo kopijos. Ai, supratau. Nu jo, nu, kad jeigu iš mano didelė tai, kopija. Mano dar kol kas nedidelė, bet jau irgi eina, žinai, nuo to uždarimo iš to. Ir tu įsivaizduoji, Gintarai, ir mylėjai, aš jums pasakysiu, aš tikrai dabar, va, žiūrėdamas į savo dukrą, aš galvoju apie tai, kad man reikėtų, tegul dar aš 2 savaites pasėdėsiu, kur nors kas nors man užkrestą pagalį įkištų 5 kartą į nosį. Ir prasėdėti 2 savaitės ir paskui 180 dienų būt laisvam. Negu jaustis kaltam. Gal grįžtam prie nosės, Ardai? Ne, dar neužmiršk, kad, matai, buvo apklausos, pavyzdžiui, darbo partijos rinkėjai patys yra žiauriausiai atsilikę. Nes tik 30% iš jų yra pasiryžę skiepytis. Na, be abejo, pirmauja konservatoriai, liberalai ir Armonaitės govada, ten visi virš 70% eis. Svanti, o darbiečiai, kalkuoznikai, socdemų 60, tai žinai, socdemai nevengs. Ne, tai socdemai jau net nevaidina, kad jie yra opozicijoje, tai čia nereikia to, žinai, net akcentuoti. Bet Arnai, ar čia kažkas naujo? Taigi visada taip buvo. Tie, kurie balsuoja už konservatorius, jų gerovė didesnė, atlyginimai geresni, išsilavinimas aukštesnis, jie gyvena didžiuosiuose miestuose. Nu ir, žinai, tą dainelę mes jau žinom. Tai palauk, čia tokia uvertiūra kiekvienai operai apie balsavimą, žinai. Mes nebalsuojam už darbo partiją, bet mes tos gerovės irgi nejuntame. Tai vadinasi, mes esame visiški padugnės anot jų, tos sprinter apklausos. Taip. Ir čia matai, kai stringa tas, prisimeni, čia buvo Gintarės, ne Gintarės Skaistė, kas ten tokia, dabar žinok, staigiai nerasiu, bet parašė, kad prasideda vakcinavimo turnyras. Prisimeni, prieš mėnesį kažkur tai buvo, konservatorė kažkokia tai, Sejoninė, tai, atsiminiau. Sejoninė, taip. Jo, taip. Tai tas matyt turnyras, kas, jinai parašė, kad prasideda vakcinavimo turnyras. Tai, ar tai iškritau iš turnyro, aš iškritau iš turnyro nepradėjęs. Aš dar ne. Aš dar galiu pataikyti. Dar žinau, galiu medalį kokį nusilupti. O ką daryti? Ne, tai prisiduoji, tas turnyras ne kažką matomai, tai matei, mūsų pišas kreipėsi į visus pasaulio lietuvius. Va. Nu, ko tu atsidusai? Pacituok. Premjerė Ingrida Šimonytė pasaulio lietuvių prašo įkalbėti skiepytis artimuosius nuo COVID-19. Arnai,
O tu paskaityk komentarus po šitą žinutę. Žinok, O turėsi tai gerą laiką. tu pracituok, pracituok, pracituok. Ne, žinai, ten yra labai daug nenorminės leksikos. Bet aš manau, kad tai yra neviltis, Arnai. Šitas vat, pranešimas yra visiška jos neviltis. Nes tokį marketingą vystant, tokius pinigus metant į visą šitą reklaminį šūdą ir prašyti užsienio lietuvių pagalbos, nu, aš nenoriu vartoti nenorminės leksikos. Aš Čia kaip yra fiasko, va. prisimenu, taip, aš prisimenu, kad 3,3 milijono ar ne Jakelaičio kompanijai buvo skirta tų visų propagandai, toliau 768 tūkstančiai švietimų apie COVID-ą. Dabar jinai kreipiasi į pasaulio lietuvius, kad koks nors gyvenantis Londone arba Norgėje arba Amerikoje parašytų savo močiutę ir pasakytų, kad eitų skiepytis. O žinai, paskutinį šios savaitės bajerį pišo. Jo, prašau Ne. jūsų visų pagalbą. Nežinai? Ne. Pišas nuvažiavęs į rytų Lietuvos kraštus, kur yra ypatingai maža vakcinacija, netgi kreipėsi į kunigus. Kad kunigai paveiktų tikrai tikinčius Lenkų tautybės Lietuvos gyventojus eiti ir skiepytis. Ir Reks ten lakstė, aiškino, taip, kunigai mum padės. Gerbiama Piš, jeigu turite atliekamų kapeikų iš tų 3 milijonų 300 tūkstančių, mes su Gintaru pasiryžę būti kunigais su uždegtom žvakėm ir su kryžiais, eiti po Lietuvą ir aiškinti, kad galbūt galima pasiskolinti. Pasiskolinti, pasiskiepyti. Vertinga. Tu. Nu jo, čia gerai. Klausyk, nu paliekam dabar jau turbūt šitą temą ramybėje, keliaujam gal prie sekančios. Pirmyn. Tai mes čia, žinai, labai daug kalbėjom apie testus, ne? Tai yra žmogeliukų ir tam pačiam Seime, kurie patys testuojasi, atsimeni? Ai, Gintarai, tu nori pasakyti, kad mes einame prie valdžios? Tai taip, per Tai konstitucinį teismą. ne, tai čia aš tau pasakysiu, tu nepastebėjai tokios tendencijos, kad Lietuvoje yra naujas ypatumas. Nacionalinis nosies krapštymo ypatumas. Va jisai. Pradininkas, ne, čia antras. Pirmas buvo Petras Gražulis, kur liūlį valė į Seimo Ar palangę. nesuvalgys, ar nesuvalgys? Matelis, Totalizatorius. Aha. nematėm dar. Ir po viso to nosį irgi susikišęs, įkiš pirštai nosį. Negalima atsilikti nuo nacionalinių ypatumų. Va, dabar jau tu paaiškink, kas čia toks išdidžiai nosį pirštai laiko. Čia yra pasibaigusio galiojimo Konstitucinio teismo pirmininkas, kurio galiojimas pasibaigė jau lygiai prieš metus ir mėnesį. Nežiūrint to, Arnai, pameni, mes kalbėjom, kad konservatoriai jį laikys tol, kol bus pakeisti rinkimų įstatymai, ar ne? Tai va, pirmas žingsnis jau žengtas. Konstitucinis teismas pripažino, kad berods nuo 2014 metų renkami tiesioginiai merai, tiesioginiu būdu prieštarauja jų rinkimas Konstitucijai. Įsivaizduoji, Arnai, tuo metu, kai priėmė šitą įstatymą Seimas, neprieštaravo Konstitucijai, Konstitucija nekeista, tačiau dabar pradėjo staiga prieštarauti. Ir aš labai norėčiau pacituoti, ką pasakė legendinis Lietuvos meras Ričardas Malinauskas, tavo nesenai svečias buvęs sąmokslo teorijoje. Meras neslėpė, kad tai yra akmuo į konservatorių daržą. O ką jūs galvojate, kad jie kreipiasi dėl to, kad konstitucijos netitinka? Jie pasiskaičiavo, kad kiekvienais šiais rinkimais praranda po maždaug 4 merų postus, kadangi neišeina vesti derybas, spekuliuoti, pardavinėti ir taip surinkinėti daugumas, kad taptų merais. Tai juk žmonių pasitikėjimas, vertinimas jiems ne taip ir rūpi, kalbėjo Malinauskas. Arnai, tu Bet atkreipi Gintarai. dėmesį, kad kai prasidėjo tiesioginiai merų rinkimai, baigėsi tie, atsimeni, kadencijų vidury kritimai, merų ten atstatydinimai.
naujų merų rinkimai. Tai vat būtent Interpeliacijos. Ričardas apie tą ir kalba. Taip, taip, taip. Bet Tai vat. supranti, visų pirma, kaip Ričardas pasakė, kad jie praranda po 4 merus, plius prie visko, prisimeni, mudu su tavimi rokulavom prieš porą mėnesių, kad jie darys įstatymų, dėl ko yra paliktas Žalimas. Tam, kad jisai pasakytų, kad merai buvo neteisėti, jie panaikins vienmandatės, Žalimas pasakys, kad tai Taip, yra teisėta ir taip. neprieštarauja konstitucijai, tada rinks Nausėdą Seime, tai vėlgi yra teisėta ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Čia yra labai labai geras jų planas, nes, na, pagalvok. Kaip viskas yra dirbama tvarkingai, nes jie ne tik, kad pastebėjo, kad jie po 4 merus praranda, jie pastebėjo ir dar vieną tendenciją. Daugiau negu 36 balsai Seime jų nėra. Kiek jie Taip. gauna maksimaliai daugiamandatėje, na, tai dar vieną kitą balsą prisideda per vienmandatę, o visą kitą jie pralošia. Tai vienmandatės jiem nereikalingos. Nu tai ką, tai Taip, reiškia? taip. Belieka tik tai laikyti Žalimą, kol jis vat, štai patvirtintų, reiškia, vienmandačių panaikinimą. Reiškia, toliau, man tik tai įdomus vienas dalykas. Dabar skųsti šitą konstitucinio teismo sprendimą niekas nesiruošia, nes konstitucinio teismo sprendimas dėl merų yra galutinis ir neskundžiamas. Kad konservatoriai, o ypatingai Seimo pirmininkė, kuri yra visų reiškia, sričių specialistė, kaip beje ir Konstitucinis teismas, pasakė, kad reikia keisti konstituciją. Ranką prie širdies pridėjęs ir aš, ir Gintaras, jum galime šiandien patvirtinti. Pakeisti konstitucijos įteisinant tiesioginius merų rinkimus šansų nėra jokių. Nes tam Žinai, reikia kaip bus, ar tai dviejų. bus pasakyta? Taip, taip, tam reikia Dviejų ne keturių balsavimų kartų. po 94 Taip, balsus. taip, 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 taip. Tai bus pasakyta, kad pritrūko politinės valios, nors dabar jau konservatoriai po biškį atsitraukinėja ir anūkas pradėjo pasakot, kad ne, tai nereiškia, kad rinkimų nebus, tiesiog prasidės konsultacijos. O tai konsultacijos su konservatoriais, kuo baigėsi, tai mes žinoma, ne? Nu, koks anūkas yra Hansas Kristianas Andersenas, jeigu jis pradeda pasakot kažką, tai mes tą puikiai įsivaizduojame. Ar Tai tai man jisai iš pasakų tai labiau į Haufą būtų panašus? Ten jis pasakas baisesnes rašė. Haufas buvo geras. Ypatingai man patiko Stimfolio griova, kur prisimeni, ten susivyniodavo į jaučio odą ir krisdavo į tokią Taip, griovą. Nu, ta pasaka labai patiko man, bet dar iš prie to pačio konstitucinio teismo, kur su, nu, įsikišęs nosį, kartu su mateliu, reiškia Žalimas, tai aš garantuoju, kad dar bus padaryta tai, kad neleis dalyvauti jokiuose rinkimuose, reiškia, įvairiem komitetam, Tai visuomeniniam tas jau atviru komitetam. tekstu. Taip, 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 Taip. taip, taip. Vienu žodžiu, jie štai šito žmogaus pagalba galimai uždraus viską, ką galima buvo uždrausti. Na, turi dar ką nors prie valdžios? Aš dar vieną tokį mažą šūvį tarpinį į Europos Sąjungą norėčiau pykštelt. Tau tas nelabai aktualu, tu jaunas žmogus, bet vat Respublikoje perskaičiau, kad Europos Sąjunga Oi, siūlo oi, atsirado senukas, brudė tu brudė. Gal nori, kad pasakytumėm, kad uždėtų mūsų abiejų gimimo metų? Taip, aš sutinku, aš gražesnis. Todėl jauniau Nu tai atrodau. apie ką kalba? Nu apie Bet ką kalba? amžius mūsų mielieji su Gintaru vienodas. Nu, dėk. Bet klausyk, Nu. Respublika rašo, kad Europos komisija siūlo Lietuvai sudaryti sąlygas, kad lietuviai ateityje dirbtų iki 72 metų. Arnai, tu supranti, apie ką tai eina kalba? Tai Pirk. eina kalba, kad pensijų praktiškai negausi, nes vyrų vidutinis amžius Lietuvoje yra 70 metų. Matai, kaip Tai gerai, mums va kaip pas mus bus sprendžiamos sodros problemos, Arnai. Tu nebedaug kaupi, beliko. kaupi, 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 ne sodros pinigus ir numiršti. Ir tau Dirbk. išmokėtai nereikia. Tai reikia tada, Dirbk, kad vergė. ne, reikia, kad Pišas ir Čmilytė ir Žalimas ir anūkas pakeistų šūkį iš gerovės Lietuva, žinai ką? Į 3 žodžius. Į Dirbk, linksmosios kapinės. ne, dirbk, pirk
Mirk. Va, sutinku. Tai žodžiai Lietuvos. Gimiai, dirbi, perki, kad oligarchai didėjai centrai visą laiką gautų pinigus ir paskui miršti, negavęs net nuvažiuoti patosto gauti. Logiška? Logiška. Taip, logiška. Nu, tai va, čia buvo mano toks šūvis. Nu, varom prie valdžios. Prie valdžios. Apie milijonus. Šią savaitę nuskambėjo skandalas. Dulkys netyčia nusiemė kaukę ir eilinį kartą mostelėjo. Prie tos valdžios užpirktų priemonių kovai su pandemija dingo už 900 tūkstančių eurų. Tai maždaug 20 vagonų. Į ką Skvernelis atsakė, jeigu dingo, tai tegul jie ir suranda. Į ką Seimo vicepirmininkas pasakė, tai dabar pažiūrėsime, ar Širinskienė bus tokia sąžininga ir jeigu jinai nesikreips į prokurorus, jinai dangsto galimai vagį Verygą. Kur sėdėjo tas Verygą kaukės, tuos skafandrus, tuos skidelius, tuos dezinfekcinius skysčius? Nuskysti, aš dar suprantu, gali parduoti latram, jisai spirito pagrindu, pats jis negeria. Bet 900 tūkstančių, ar dėl tokios mizernos sumos apsimoka gintarai purvintis rankas? Tų dalykai, Ernai. Žiūrėk, vienas, tai tu pastebėjai, atsirado naujas vagimo matas, vagonas. 20 vagonų, ne? Bet žiūrėk, Arnai, aš dabar daug pasakysiu sekančią citatą ir tada paaiškinsiu, kodėl aš ją pasakiau. Praėjusį penktadienį finansų ministrė Skaistė teigė, kad neviešinti 2 milijardų eurų ekonomikos gaivinimo plano prašė Europos komisija. Taip? Integruoto plano pristatymas buvo derintas su Europos komisija ir iš jų buvo prašymas nepristatyti integruoto plano tol, kol nėra konkretaus suderinimo dėl visų reformų. Balandžio 16 dieną kalbėjo ministrė. Šį pirmadienį, tai yra praeitą, ministrė dar kartą pakartojo, kodėl išleisti Europos milijardus planavo neviešai. Komisija, dabar čia kalba mūsų eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Komisija kaip tik šalims narėms siūlė išdiskutuoti planą su suinteresuotomis šalimis kuo plačiau, kad planas turėtų visuomenės palaikymą. Ir dabar pažiūrėk, Arnai, kas gaunasi. Eurokomisaras ir finansų ministrė kalba visiškai priešingus dalykus, o ne? Tai prie visos pagarbos moteriai, aš manau, kad Gintarė Skaistė jodai apsimelavo. Ir todėl dabar Dulkys ištraukė tos vagonus, Arnai. Jinai apsimelavo. Nu, tu pats pagalvok, kodėl dabar jie atsirado tie vagonai. O tu pagalvok, prisimeni animacinį filmą japonų Batuotas katinas. Taip, vienas iš nedaugelių filmų, kur buvo gerai garsintas lietuviškai. Ten buvo, kai du broliai dalinosi pinigus. Danieliui, Lemonui, Pierui. Ar žinai, iš ko geriausiai dalinasi bet kuri suma? Iš vieneto. Iš kokio skaičiaus? Iš vieneto. Iš vieneto. Iš vieneto. Kam reikia abliams Lietuvos žinoti, kur Skaistė su visa savo hebra padės 2,2 milijardo eurų ekonomikos gaivinimo plano. Tuo labiau, kad iš praeitos vyriausybės ten to patvirtinto kažkokio plano, jie išbraukė 750 milijonų. DNR. Kur jos padėjo? DNR. DNR. Nu tai ekonomikos gaivinimas, no. DNR, čia viskas inkorporuota. Ten, kur mūsų papūgos, ar neatsimeni buvo. Taip, taip. Ką paliko? Vėl neaišku. Aš kalbėjau su Seimo ekonomikos komiteto nariais, jie pasakė, tas planas yra visiški kliedesiai. Tai ko mes norim, kai turim tokias Skaistės, Šiugždinienės, Dabravoliskas, kokie pinigai, tai dabar tol, kol mes didinam skaičius, gaunam milijardus, galime tuos milijardus padalinti saviems. O kaip kitaip? Tai vat, Arnai, tu atkreip dėmesį vieną dalyką. Mes jau stim apie tai kalbėjom, bet aš dar kartą noriu pasakyti. Kuriuose ministerijose sukasi didžiausios babkės? Susisiekimo, krašto apsaugos ir energetikos, taip? Taip. Tu ką nors apie šitų ministerijų veiklą girdi pastaruoju metu? Žinau, Anušauskas visą laiką sako, kad rusai puola.
Ne, nu tai jo, bet čia pinigais to neišreikšė, čia tik tai reikia kaip didinti neišreikšė. Apsuką, žinai. Trūksta dviejų puštalietų ir 15 kulkų. Taigi gavo už milijoną iš amerikonų prieš tankinių ten kažkokių žaislų. Mažai. Tai? Mums reikia mažai? Už dar už 4, mačiau, bet mums reikia dar už 4 milijonus 5 puštalietų. Tai palauk, dar sraigtusgi gausim pačius brangiausius pasaulyje. Atsimeni, ten 6 ar kiek mes superkam, ar 4. Taip, o dar o no. energetikos ministerija ir batareikos už 100 milijonų eurų kaupiamosios, kurios bus paskui atiduotos privačiam asmeniui. Ir vėjo malūnėlė ardai. Taip, jie jau viskas jau eina poveikio aplinkai, eina vertinimo chemra, pilnu tempu. O kodėl, a tu pastebėjai, tu kada paskutinį kartą matei mokėjo žyvadą? Savininką. Viešoje erdvėje. Senokai. Prieš, man atrodo tada, kada jisai pasakė, kad labai nenorėdami, bet mes perkame astrovo atveju elektros energiją. Taip? Taip. O mes dabar tą perkam? Perkam. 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 Tai prašau. Perkam. Tai ką čia mum kam pastiruoja? Tai kažkokie tarpininkai ir toliau gauna nuobiras ir visiems labai gerai. Bet tu žiūrėjai, Gintar. Tai aišku, Artai. Tai aišku. Gintar. Gintar, žiūrėk, ir 2,2 milijardą. Ir tu prieini prie skaistės ir sakai, Gintarė, tralele, tapale, aš ten turiu kompaniją, man reikia 200 milijonų. Ok, Gintar, be problemų. Tu ten sudalyvauji kokiam nors fiktyviam konkurse, gauni 200 milijonų eurų ir dabar galvoji, ateini pas mane ir sakai, Arnai, ką darom? Sakau, nu ką darom? Statom ką nors. O kur ką nors? Nu, ką nors, žinai, ką nors, statom. Nu, to jo, nekilnojamas jo, pinigai yra. Eina, jo, eina kaip iš patrankos. Ką darom? O kur statyt? Juk ant savo subinės nepasistatysim, reik žemės. Tada ką mes darom? Einam pas Hebrą atgal į Seimą ir pasakom, priimkit tokį įstatymą, kad būtų galime likusias laisvas zonas paimti be sutikimo valstybės žiniom neva kilniem tikslam. Apie tai gerai pasakė Artūras Skardžius šią savaitę Seimo posėdyje. Ačiū gerbiamoji pirmininkė, aš manau, priemu šį įstatymą grįžta sovietiniai laikai, kada žemė bus paimama konstitucijoje įtvirtinta žmogaus nuosavybė, bus paimama visuomenės poreikiams, tai ne infrastruktūrai reikalingai, ne geležinkeliams, ne keliams, o želdiniams, sporto reikmėms. Tai yra mieste ar kurorte nusavinama žemė. Savivaldybė nusprendė, pateikė prašymą NŽT, NŽT savo sprendimų priema, ne vyriausybė, o nacionalinės žemės tarnybos vadovas. Tai kito žodžio, kaip sovietų laikų grįžimas, kada atimama nuo savybė, aš negaliu įsivaizduoti, praėjusioj kadencijoje šis įstatymas buvo stabdomas būtent dėl tų motyvų. Pateiksiu akivaizdų pavyzdį. Visuomenės reikmėms prieš 15 metų buvo atiduota 60 hektarų sklypas, kur Siemens Arena stovi. Stovėjo, dabar pavadinimas yra kitas, Avio Solution, bet ši žemė savivaldybės paimta visuomenės poreikiams buvo iškelti žmonės, bet savivaldybės klierkai Vilniaus sugebėjo tą žemę atiduoti draugams, suteikdami užstatymo teisę 99 metams. Tai yra žemė, kuri buvo savivaldybei atiduota iškėlus kitus gyventojus, atiteko privatiems subjektams, užuot tarnavusi sporto rekreacijos reikmėms. Jeigu netikite, nueikite. Dar 10 hektarų sklypo šioje teritorijoje buvo išmiškinta per 2 mėnesius. Tai kolegos, tai yra konstitucijos akivaizdus pažeidimas, tai yra nuosavybės atėmimas. Už ką mes balsuosime? Aš manau, kad tikrai šitas įstatymas priėmus, jeigu bus priimtas, vertas konstitucinio teismo išaiškinimo. Ačiū. No. Prašau komentarą, aš trumpą. Artūrai, gerbiamas Artūrai, koks jūs esate naivus, vertas konstitucinio teismo išaiškinimo? Jo. Ko išaiškinimo? Šitą?
Jums jau išaiškino apie merus, jums to išaiškins apie vienmandatės, jums to išaiškins apie visuomeninius komitetus, jums tai viską išaiškins. Ir esmė tikriausiai, vat Gintarai, pasakyk, ką tu galvoji, ar čia jau taip yra paimti žemės želdiniams tas įstatymas praėjo? Dar neaišku, kad ne. Aišku, kad ne. Tu pažiūrėk, tu labai gerą loginę grandinę sudėlioji, ne? Ateina 2,2 milijardo. Čia prieš tai jau tų milijardų daug atėjo ir dabar dar ateina. Ir kas yra? Kur geriausiai investuoti? Į nekilnojamą turtą. Bet žemė neguminė, jos trūksta, ar ne? Ypač gerose vietose. Želdiniai paprastai būna gerose vietose padaryti. Suprojektuoti dar tada, kai miestų planavimas buvo mokslas, o ne pornografija, kokia dabar Vilniui padaryta, Pakalnio su Šimašium. Ane? Ir tada bus paimta ta žemė ir bus padaryta lygiai tas pats, kas padaryta su Siemensu. Tai du dalykai. Vienas dalykas, tai labai gerai, kad Skardžius atėjo į Seimą, nes jisai vis dar tą medžiagą dėl SGD terminalo turi ir, manau, dėl malūnėlių medžiagą jisai irgi patikrins. O antras dalykas, mes laukim dabar naujos purvo bangos apie Skardžių, jo šeimą ir jo verslus. Tai duodu galvą kirst, kad tai bus. Aš tau pasakysiu dar, žinok, tas vat prie Siemens arenos, aš Avia Solution, aš netoli gyvenu, tai ten dar viduryje tų betoninių džiunglių yra paliktas parkelis žmonėm, vaikam, šunim, ten ir prudelis yra toks taip, taip. Kai atėjo Šimašius, pažiūrėk į Užupį, ten toks užstatymo tankumas, nu jis Užupį konkrečiai atidrėmdžių Baltikui, kad ten, tarkim, sunkaus sekmadienio ryto pasiekoje, aš neišeidamas iš namų per savo balkoną tau sugebėčiau ištiesti kirką į tavo balkoną, Gintarai. Toks mačiau, Ardai, aš tą kvartalą mačiau. Mačiau tai. Tą kvartalą ir pažiūrėk apie tą patį, kur prie Siemenso kalbėjo, ar ne, Artūras. Juk ten buvo paskaičiuota, kiek reikia parkavimo vietų. Pameni? Taip. Kas dabar parkavimo aikštelėse vyksta? Gyvenami namai statosi. Šlovė Pakalniui ir Šimašiui. Albuman. Šlovė, kokia šlovė. Žinai, aš to pasakysiu, Gintarai. Kuo toliau, tai, matai, va, tie želdiniai paims čia tipo ozo, pavyzdžiui, draustinį puoselėsim. 6 juostų kelias, kuris yra visiškai nereikalingas Vilniaus miesto centre, nes jame greičio nebus. Bet užtat Pakalnį su Šimašium ir su dar tokiais, aš padarysim specialią laidą apie Vilniaus savivaldybės klerkų aktyvumą socialiniuose tinkluose, kaip jie komentuoja įvairiausias kitas nuomonės, su nuotraukom, su viskuo. Tai yra vieša informacija, laba diena. Tas kelias. Toliau girdėjau dabar ruošiasi atiminėti žemės iš Balsių ir Oškinių rajonų gyventojų, nes ten dar kažkokį tai kelią mega gigantišką Šimašius darys. Ir aš pasakysiu, Gintar, paneik mano sąmokslo tada tokį arba įtarimus. Žiūrėk, kiek Šimašiui liko? 2,5 metų, ne? Taip. Iki merų rinkimų. Šimašiui. Taip. Nuo 23 metų rinkimai yra nelegitimus. Nu, konstitucinis teismas tai pasakė. Taip. Koks šansas Šimašiui gauti vėl mero postą? Nulinis. Tai vat per 2,5 metų reikia viską susigrobti, atimti žaliasias erdves, pradėti statyti 100 milijoninius projektus ir gauti savo nuobiras. Aš kito paaiškinimo neturiu. O beje, čia įdarbinimą ir susisiekimo ministerija. Keliai tai irgi kaip ir prie ko. Kaip tu mislyji? Rankytė plauna, Arnai. Va, kad COVID-o išvengti. Taip. Nu, taip, turi dar ką šaut, nes jau kaip ir prie... Ne, baigia. Arnai, kiek galima šaudyti ir taip čia visi skilėti aplinkui. Nenusibos. Tai va, mėlėjai, ačiū jums visiems. Dalinkitės laidą, spaustykite patiktuką, tą varpelį, prenumeruokite, kuo daugiau dalinsitės, kuo daugiau bus laikų tų paspaustų patiktukų, kuo daugiau bus komentarų, tuo daugiau bus laida. Žiūrėkit, dalinkitės socialinėse tinkluose savo. Ir be abejo, ačiū jums labai, kad po truputėlį auga ir jūsų rėmėjų ratas Patreone, Contribee platformose. Kažkaip reikia ir mums išgyventi ir to, nes mes nenorime
būti tokiais, kaip vadinamus, kažkokia veikėja Morgana Danielė. Nežinau, nuvardas man, Morgana tai buvo pati baisiausia fėja viduramžiais, tarp kitko, kuri visą laiką kariavo su garsiuoju burtininku Merlinu. Irgi ten Arnai, buvo atsiprašau, raganų. Atsiprašau, Arnai, apie šitą veikėją aš praeitą kartą kalbėjau, jinai pasikeitė vardą ir šitas yra jos išsirinktasis. Man patiko jos viena frazė, man atrodo šią savaitę. Dabar vykdoma politika, persekiojant narkotikus vartojančius žmonės, yra fašistinė. Iki kokio idiotizmo mes priėjome? Ką? Čia jos žodžiai. Jos žodžiai. Gintarai. Ačiū visiems. Ir žinot, aš jums pasakysiu, mes su Gintaru norime baigti tokiu įdomiu klipuku visą šitą laidą. Ačiū ir sakau, kad jūs esate su mumis. Spauskit like. Spauskit dalintis, būkit mūsų, prašom, patreonais ir kantrybi, ir mes būsime su jumis. Dabar mes jums am galo rodysim klipą su Gintaru, komentuosim. Žinot, per pandemiją, Gintarai, kai žiūri tą vat, šitą stebuklingą dėžutę, aš tikrųjų darausi va toks. Mano galva pripila šiukšlių, nes mąstymam vietos lieka vis mažiau, kaip tu myslyji. Arnai, be abejo, be jokios abejonės, bet aš vis dėlto džiaugiuosi, kad mes turim socialinius tinklus, turim alternatyvius informacijos kanalus, kokiu ir pats esam, ir ne iš visur šito šiuklės tai pilamos. Su geriausiais linkėjimais LRT. Už 54 milijonus. Ačiū, mėlyjei. Gintar, ačiū. Kitą savaitę, šeštadienį, jau mes būsime gyvai. Po perkūnais. Jaučiu čierką atsinešim, padarysim po 30. Nereklamuojam. Kodėl ne?